Sveiki gyvi, sveiki prisijungę į Telia SVV gyvai. SVV tai trumpinys smulkaus ir vidutinio verslo webinarų ciklo, kurio metu neriame su specialistais ir tam tikros temos profesionalais pasigilinti, pasiaiškinti ir atsakyti į smulkiam ir vidutiniam verslui rūpimus klausimus. Ankstesnės laidas SVV gyvai webinarus galite rasti YouTube įvedę Telia SVV gyvai. Na, o šiandieną kalbėsime apie darbo su sunkiais klientais ir pretenzijų valdymo ypatumus ir labai džiaugiuosi svečiuose turėdamas verslo psichologę Justiną Kiudytę. Sveiki, Justina. Sveiki. Visiems, kurie žiūrite šiuo metu, galite drąsiai užduoti klausimus. Klausimus užduokite Q&A skiltyje, į juos atsakysime webinaro eigoje arba jam pasibaigus. Planuojame, kad šis pranešimas ir diskusija užtruks daugiau mažiau apie 1 valandą. Jeigu bus klausimų gausa, tai tada natūralu, kad užtruksime ilgiau. Trumpa pastaba, jeigu kartais susidurtumėte su techniniais nesklandumais, ko tikiuosi, kad nenutiks, tai rekomenduoju tiesiog išjungti naršyklę ir dar kartelį pasileisti nuorodą. Ir be galo džiugu pastebėti, kad šiandien turime rekordinį žiūrovų skaičių, kurie žiūri mus gyvai. Tai Justina, darau prielaidą, kad tema ypatingai aktuali. Na, o darbas su sunkiais klientais turbūt reiktų pradėti taip, tokiu klausimu, ar ne? Mes netgi Telia skambučių centre matome situaciją, kada išaugęs nepatenkintų arba suirzusių ir kartais net neracionalių klientų skaičius, iš tikro yra susijęs su pilnatimi. Kitaip tariant, ne per kiekvieną pilnatį padidėja suirzusių klientų, bet suirzusių klientų skaičius yra susijęs su pilnatimi. Kaip yra iš tikrųjų? Tavrasne, čia tik sutapimas, ar vis tik tai šitie reiškiniai turi sąsają? Taip, iš tikrųjų, dažnai tenka girdėti šitą pastebėjimą, kad jau pilnatis tikriausiai. Tai, čia labai tiksliai atsakyti turbūt neišeitų, bet vis dėlto, pilnatis, turi įtakos potviniam atoslūgiam, tai veikia žmogaus psichiką neabejotinai ir jautresnės psichikos žmonės patiria daugiau streso ir įtampos. Taigi, iš esmės yra ta sąsaja šiek tiek, vis tik galima valdyti ir tokius klientus ir per pilnatį taip pat, jeigu žinome, nuo ko pradėti ir kuo imtis. Svarbiausiai nepriimti to asmeniškai, ar ne? Tai tiesiog pilnatis. Gerai, tai Justina, kadangi turime iš tikrųjų rekordinį skaičių žiūrovų, tai jaučiu moralinę pareigą perduoti žodį pačiai ir nerti į pranešimą. Na ir dar kartą pakartosiu, kad laukiame jūsų klausimų ir į juos mielai atsakysime eigoje arba po Justinos pranešimo. Tai Justina, žodis pačiai. Ačiū, Vygintai. Taip, tai šiandieną su jumis noriu pasidalinti savo žiniomis, pastebėjimais, pasikalbėti ir aptarti sunkias situacijas būtent jūsų praktikoje. Ir manau, kad šita tema tikrai yra aktuali, iš jūsų skaičiaus irgi matau, kad tikrai taip yra. Savo praktikoje 8 metus su joje tenka bendrauti tiek su verslo atstovais, juos konsultuoti, tiek su teisėsaugos srityje dirbančiais žmonėmis. Ir be abejo pati esu klientė ir mėgstu stebėti kitus klientus, taigi tikrai aktualumą pastebiu ir tikrai tai yra labai įdomi sritis. Vis tik, kalbėdama apie tai, galvoju, kaip čia pateikti aktualiausiai, kaip įmanomai, tai iš tiesų galvoju apie tai, jog yra procesas. Bendravimas su klientais, sunkiais klientais yra procesas ne tik kontaktas, bet ir pasirengimas kontaktui yra labai svarbus. Tai yra, ką mes patys žinome apie save, ko mes nežinome apie save, kokias strategijas taikome, kas vyksta mumise, kai susiduriam su tuo sunkiu klientu, yra labai svarbi dalis. Dėl to mano pristatyme yra nemažai laiko skiriama ir pasirengimui, būtent bendravimui su klientais tokiais, kurie nėra labai paprasti, tuomet pačiam kontaktui ir vėliau, kas vyksta po kontakto, irgi yra labai svarbu. Taigi, apie viską iš pradžių. Pasirengimas. Pirmasis etapas
Ir šiame etape aš labai noriu paminėti 2 pagrindinius dalykus. Tai yra savęs pažinimas yra labai svarbus. Čia matot, pateikiu Johari Langą, tai yra Joy Luft ir Heather Ingram sukurtą schemą skirtą savęs gilesniam pažinimui. Kodėl tai svarbu? Mes matom, kad yra 4 sritis, tai yra viena sritis viešoji. Vadinasi, toje srityje telpa tai, ką mes žinome apie save ir rodome kitiems. Tai pavyzdžiui, mūsų vardas, pavardė, automobilis, kurį vairuojam, galbūt yra viešas, žinoma ir mums nieko tokio, kad visi kiti jį žino, mes patys apie tai irgi daug žinom. Yra kita sritis, tai yra slaptoji mūsų sritis, kuri, jau yra tik mums prieinama. Pavyzdžiui, mūsų slaptažodžiai, pinkodai, kiti dalykai, kurie yra svarbus, žinome mums, tačiau mes nenorim rodyti kitiems. Kitas sritis yra akloji sritis, kas reiškia, kad mes čia jau esam mažiau informuoti. Vadinasi, kiti apie mus kažką žino, pastebi, mato, tačiau mes apie save šito nežinom. Mes šitą informaciją galim gauti kaip grįžtamąjį ryšį, kuris yra netikėtas, galim jį priimti, galim jį atmesti, tačiau tai yra dalis, kuri kartais jau mus gali nustebinti. Ir paskutinė sritis, tikrai labiausiai mistinė, yra pasąmoningoji, kurioje slypi viskas, ko mes nežinom, neįsisąmoninom, kažkada turėtos patirtis, kažkada kažkokios reakcijos, galbūt vaikystėje ar kažkur, kurios gali staiga netikėtai iššokti į, tarkim, mūsų bendravimą su klientu ir, gerokai mus nustebinti, kartais maloniai, kartais nebūtinai. Kodėl aš apie tai jums pasakoju? Pasakoju todėl, kad tai yra labai svarbi dalis pasirengimo etape. Šitas langas nėra nekintamas. Jis yra kintamas priklausomai nuo to, kiek mes pastangų įdedam. Mūsų tikslas yra didinti viešąjį žinojimą apie save, kad būtumėm ramūs ir informuoti apie savo pasirinkimus, reakcijas ir mažinti pasąmoningąją dalį, kuri, kaip minėjau, gali mus nustebinti kartais nelabai maloniai. Pavyzdžiui, įsivaizduokit, klientas reaguoja kažkaip, kažkokią reakciją, kažkokį stimulą jums pasiūlo ir jums tai labai primena, kaip ant jūsų, tarkim, nežinau, keldavo balsą koks nors, tarkim, artimasis. Ir tada jau gali pasidaryti tokia situacija, jog jūs reaguojat ne į klientą, ne kaip į klientą ar į dabartinę situaciją, bet atkuriat kažkokius prisiminimus, kurie visiškai ne apie tą situaciją, bet iš praeities ir ta komunikacija neabejotinai susivelia. Taigi, kuo mes daugiau pažįstam save, kuo mes daugiau kalbamės, priimam grįžtamąjį ryšį, analizuojam ir mokomės, tuo didesnė tikimybė save geriau pažinti ir prognozuoti savo reakcijas. Šitas langas plečiasi tada, kai mes dirbame su savim ir priimam grįžtamąjį ryšį iš kitų. Dar vienas dalykas, kas yra labai svarbu pasirengimo etape, yra mūsų užtikrintumas. Ne viskas klostosi taip, kaip mums norisi. Taigi, kas atsitiks su manimi, jeigu nepavyks taip, kaip planavau, kaip tikėjausi? Čia yra trumpas testas, Manuel Smith, kuris leidžia pasitikrinti, kiek mes esam užtikrinti, asertyvus, pasitikinti savimi. Dabar trumpas jūsų įsitraukimas būtų visai smagus, tai nieko daug daryti nereikės, tiesiog perskaitykit teiginį kiekvieną ir savo mintyse arba ant lapelio įvertinkite teiginį, kur 0 yra visiškai nesutinku, 10 yra sutinku visiškai. Duosiu truputėlį laiko, pagalvokit ir įvertinkit. Nieko sumuoti nereikia, tiesiog parašyti tam tikrą balą prie kiekvieno teiginio. Mintyse arba ant popieriaus. Taip, tikriausiai jau turit rezultatus, kas darėte, taigi kokie jie, ką jie reiškia. Šitas rezultatai sako, kad jeigu parašėt 8, 9 ir 10 balų prie kiekvieno teiginio, puiku. Vadinasi, kad jūs esate žmogus linkęs prisimti atsakomybę, veikti pakankamai plačiam diapazonui, prisimti už tai atsakomybę, kaip tas elgesys toliau klostysis. Jeigu gavote mažiau negu 8 balus, reikėtų pagalvoti, kodėl taip nutiko. Tai gali būti tam tikros programos, kurios sako, jog džiugink kitus, būk patogus, būk tobulas, siek kuo daugiau.
ir kitos programos, kurios dažniausiai nelabai mums padeda. Taigi, vėlgi, kodėl tai svarbu? Žinojimas, kad aš turiu teisę reaguoti visaip, kitaip tariant, esu žmogus, tačiau turiu prisimti atsakomybę už tai, kaip reaguoju, suteikia vidinio stabilumo. O bendravime su klientu ir apskritai bendravime ir apskritai gyvenime to tikrai labai reikia. Nes trūkumas pagarbos savo pasitikėjimo veda prie kompensacijos. Tai užuot reagavę kaip vidurinis žmogeliukas, kurį matom, galim pasiduoti pagundai nusileisti ir reaguoti nuolaidžiai, prarasti savo poreikius ir tikslus, vardan taikos, arba galim imti kontroliuoti, norėti kontroliuoti situaciją ir jau tame bendravime tapti kažkokie direktyvūs, nesiklausantis, neišgirstantis, ir įsivelti į kovą. Pasirengimas pažinti klientą taip pat yra svarbi dalis. Kodėl tas mano klientas yra sunkus? Irgi yra svarbu suprasti. Trumpai apie tai. Pateikdama pavyzdį noriu paaiškinti šitą poreikio ir emocijos sąveiką. Yra toks žaidimas vadinamas ultimatumu. Šio žaidimo tikslas yra pasidalinti 2000 kronų į dvi dalis. Vienas žmogus duoda kitam kažkokią sumą ir jeigu jie abu sutinka, tai tą sumą ir gauna, kiekvienas padalintą sumą ir gauna. Buvo pastebėta, kad jeigu dalinančioji pusė pasiima savo, pavyzdžiui, 1600 kronų ir duoda kitam žmogui 400 kronų, žmogus, net žinodamas, kad negaus nieko, linkęs su 400 kronų nesutikti ir taip palikti be pinigų tiek save, tiek kitą asmenį. Taigi iš to daroma išvada, kad yra ne tiek svarbu, kiek kartais gauti faktinės naudos, konkrečios naudos, šiuo atveju tos 400 kronų, bet svarbiau yra jaustis, kad su manimi elgiamasi sąžiningai. Tai vadinasi, kad mano poreikis yra būti lygiavertišku, įvertintų, svarbiu ir netiek svarbu šitoje vietoje yra faktinė piniginė nauda. Tai štai taip mes remdamės poreikių patenkinimu ir emocijomis priiminėjom sprendimus, kurie kartais gali būti netokie šonu žiūrint racionalūs. Tačiau nebereikalo jie tokie yra priimami. Bendraudami mes visada pasirenkam strategiją. Strategija yra svarbi. Ir kiekvienas iš mūsų, žinom turbūt ir esam girdėję apie skirtingas strategijas. Bendradarbiavimas yra strategija turinti tikslą sukurti kuo didesnę pridėtinę naudą, kuo didesnį pyragą, kurį bus galima pasidalinti. Kova tuo tarpu yra tikslas pergalės, tikslas nugalėti. Dar yra žinomos ir nuolaidžiavimo strategijos, kuomet mes prarandam savo poreikius tam, kad išlaikytumėm kažkokį gerą santykį. Kompromisas vyksta tada, kada mes nesam pajėgus sukurti bendradarbiavimo santykių ir tenka koreguoti kažką. Vengimas, iš esmės yra baimės pralaimėti strategija arba galbūt kartais tikrai reikalinga laimėti laiko. Vis tik siekiant bendravimo, siekiant sušokti šitą mūsų šokį su klientu dviese, reikalinga greičiausiai ir dažniausiai reikalinga yra bendradarbiavimo strategija. Bandymas jame likti. Ir netrukus mes pakalbėsime apie manevrus, kurie padeda toje strategijoje likti. Tačiau prieš tai dar norisi pasakyti irgi pavyzdžių, kaip tas poreikis, strategija ir emocija kartu sąveikauja. Taigi, gyvenimiškas pavyzdys. Tikriausiai, kiek dauguma iš jūsų vairuojat ir yra tekę ne kartą užleisti automobilį, kuris prašosi, nespėjęs persirikiuoti į tinkamą juostą pas jūs į priekį. Aš pati užleidžiu kartais irgi ir pastebėjau, jog manyje tuomet kyla poreikis. Poreikis, kad duotų grįžtamą ryšį, kad įvertintų mano pastangą jam padėti ir supratimo matymo poreikis. Kas atsitinka, jeigu man padėkoja? Pavyzdžiui, taiko bendradarbiavimo strategiją. Mano poreikis tuo metu yra patenkintas, aš matau, kad mane mato ir emocija mano tuomet yra džiugi. Sakykime taip, džiugi, jaučiu, kad mes apsikeitėm, grįžtamasis ryšys gavosi ir kad mane gerbė, tokia džiugi emocija gavosi. Jeigu tas žmogus tiesiog nuvažiuoja, nieko neparodo, dar jeigu spusteli stipriau ar aš gaunu išmetamųjų dujų, tai taiko kovos strategiją ir mano poreikis yra iš tiesų mane patenkintas. Jis užuot man padėkojęs kažkaip pasielgia taip savo naudingai tik tai.
Mano emocija tuo metu yra susierzinimas ir nusivylimas galbūt. Taigi poreikis, strategija pasirenkama jam patenkinti ir emocija yra glaudžiai susiję ir labai stipriai veikia mūsų tarpusavio sąveiką. Taigi dažniausiai klientai nėra sunkus be priežasties. Dažnai tai yra jų poreikių, norų, lūkesčių nepatenkinimas. Gali būti, jog jūsų kolega arba jūsų organizacija arba gal net panaši paslauga jiems netiko ir jie ateina su šitą nuostatą. Gali turėti tokią asmenybę, kuri prieštarauja jūsų organizacijos vertybėms. Taip pat gali būti, jog lūkesčiai, kuriuos turi klientas, netitinka tikrovės. Ką jums reiškia šios frazės? Atsiprašau už patirtus nepatogumus. Nemalonu, kad jums teko tai patirti. Iš tiesų, užtikrintam žmogui šitos frazės, šitie išsireiškimai gali reikšti tiesiog žmogišką supratimą, kad taip, kartais yra nesmagu ir aš pats buvau situacijų, kuomet nesmagu, kai neeina dalykai taip, kaip aš norėčiau. Taigi, einant į bendradarbiavimo strategiją, šitus žodžius gali tekti pasakyti ir svarbu yra, kaip mes juos reaguojame. Jeigu mes reaguojame juos tiesiog kaip į natūralų žmogišką supratimą, tai yra žymiai lengviau juos pasakyti ir jie skamba žymiai įtikinamiau ir atlieka savo funkciją. Taigi, požiūris. Labai svarbus dalykas. Aš suprantu, kad šitas klientas ir šitas kontaktas lengvas nebus. Kokia pirma mintis kyla? Tai gali būti, jog, nuotaika sugadinta visai dienai, arba, kodėl mano kolegos neturi tokių klientų, sunkių, visi klientai tokie tenka man ir panašiai. Tai tuomet mes formuojam tą požiūrį, kad vis dėlto lengva nebus ir tikrai pastiprinam savo mintimis tai. Tačiau galim galvoti ir kitaip. Tai pripažinti faktą, kaip kad sakėm, ar ne, kad taip per pilnatį tai būna, kad sunku būna kartais, taip ir kad su nemaloniu, nepatenkintų klientų gali būti nemalonu ir tikrai reikės daugiau jūsų resursų. Vis tik, ką dar svarbu prisiminti, tai yra, kad sunkus klientai gali paskatinti jūs tikrai atrasti savyje potencialą, mokytis, reaguoti dar geriau ir dar greičiau ir efektyviau negu prieš tai. Taip pat jūsų organizacijai tai yra naudinga, nes gali padėti persvarstyti darbo procesus, galbūt kažkas veikia ne visai sklandžiai, kažką reikia koreguoti, o galbūt kaip tik pasitikrinsit, kad turite aiškias vertybės, kurias norite atstovėti ir tikrai tai yra svarbus tas pavyzdys padedantis įrodyti tai. Bei kitas momentas tai yra, kad bendravimas su sudėtingais klientais padeda bendrauti su visais klientais be išimties ir suteikti jiems bent didesnį supratimą ir poreikių atliepimą. Taip pat be abejo yra labai svarbu, ypač dirbant kolektyve, tam tikras paskatinimas, apdovanojimas ar ne, žodinis dažnai ir kolegos plekšnojimas per petį už tai, kad tikrai buvo geras darbas, tai gerai padarei kažką arba grįžtamasis ryšys, rodantis, į kurią pusę galima tobulėti. Taigi, jeigu pasiruošiam patys, pasitikrinam, kiek mes patys turim galimybių reaguoti ir pažinoti save ir reaguoti atitinkamai, pažįstam kliento poreikius, kaip veikia poreikis ir strategija ir emocija, einam prie paties kontakto. Ką darom susidūrę su sunkiu klientu? Atpažinti sunkų klientą nėra labai sudėtinga turbūt. Gali būti, kad pati situacija sako, jog mes turim tokią, tarkim, aptarnavimo sritį, kurioje skambina tiesiog klientai, kurie yra nepatenkinti. Jeigu paprastesnis momentas, kad visokie klientai pas jūs atvyksta, tai kūno kalba daug išduoda, kalbėjimo greitis, gestikuliacija ir taip pat jausmas būna šalia. Tikrai esat pajutę, jog įtampa tiesiog sklinda aplinkui tą klientą, tai jeigu jis tiek įtampos transliuoja į išorę, tikėtina, kad jis tos įtampos viduje turi dar daugiau. Taigi nemalonu ir jam pačiam tikrai yra. Aktyvuoti savo pasirinkimą ir norimą strategiją. Kas yra svarbu, tai kaip matot paveikslėlį esat jūsų nepatenkintas klientas ir dar vienas jūs viršuje, tai reiškia stebėtojo pozicija. Yra labai svarbi, kad mes nepriimtumėm kliento nepasitenkinimo asmeniškai ir būtumėm pajėgus į tai reaguoti adekvačiai. Labai svarbu šiek tiek atsitraukti ir iš stebėtojo pozicijos pažiūrėti į klientą, kai mes jį pažįstam. Ir vėliau yra jau išklausyti jo problemą, identifikuoti poreikį, išsiaiškinti konkrečiai, kas atsitiko, bei pasiūlyti sprendimą, jeigu negalim nukreipti.
Na, apie tai mes dar turbūt kalbėsim vėliau. Sunkių klientų tipai. Tai čia pateikiu keletą pagrindinių tokių klientų tipų, tam tikrų bruožų, kuriuos mes galime atpažinti kai kuriuose klientuose, poreikį, kokį dažniausiai jie turi ir kokia taktika būtų galima padėti jiems tą poreikį pasiekti, tuo pačiu neįsitraukiant į netinkamą strategiją. Tai yra nepradedant kovoti arba nuolaidžiauti. Ką aš noriu paminėti, tai kad sunkių klientų tipai tikrai nereiškia stereotipinių etikečių klijavimo klientą. Tas yra labai svarbu. Pagrindinis dalykas yra, kad asmuo niekada nėra problema. Nors kartais mes taip ir leptelim, tikrai būna, čia šitas problema, ar ne? Taip nepadeda tikrai nei mums, nei jam, nes ne asmuo, o jo elgesys, tam tikra reakcija yra problema ir į tai yra svarbu labai atkreipti dėmesį. Tai jeigu trumpai apie vieną porą iš to, kas čia yra parašyta, tai yra, pavyzdžiui, viską žinantis klientas. Tai tikrai tokie visažiniai, atrodo, jie nori, sakykime, viską žinantis klientas nori pasakyti, kiek jis daug žino. Tai jo pripažinimo poreikis ir valdžia yra labai aiškiai išreikšti. Kokia mūsų taktika galėtų būti. Tai mums gal ir negaila pasakyti jam, pripažinti, kad vis dėlto yra dalykai, kuriuos jis tikrai yra išsiaiškinęs ir tikrai matau pasidomėjo, pasakyti tokius žodžius. Vis tik gali būti, kad jis tikrai ne viską žino arba ne viską tiksliai žino. Taigi papildyti, patikslinti tam tikrose vietose, kuriuose vis tik yra kitaip, yra svarbus taktinis manevras tam, kad pasakyti, kad taip, jūs daug žinot, tačiau mes kartu, jeigu leisit man irgi pasakyti, tikrai sukursim didesnę pridėtinę vertę ar taip kviesti į bendradarbiavimo santykį. Kitaip yra su pasimetusiu klientu, kurio poreikis yra globa, pagalba, įgalinimas. Tai yra labai svarbu kartais normalizuoti, kad ne viską žinom. Tai, pavyzdžiui, taip, šitas produktas yra naujas ir tikrai nedaug apie jį teko turbūt girdėti visiems, tai noriu papasakoti plačiau. Taip pat pateikimas keletos variantų gali padėti ir jums nusibrėžti gaires, kur toliau judėti ir žmogui įsigalinti, nuspręsti kažką ir jau žinoti šiek tiek daugiau negu pradžioje pokalbio žinojo. Prieš tos skaidrės galėsim grįžti klausimų atsakymų sesijai, kažkaip, turbūt nesinori stoti ir plėstis, nežinom konkrečios situacijos, tai tikrai galėsim pagrįžti vėliau. Nepatenkinti klientai turi pretenzijas. Taip, tai yra pasisakymai, kurie mums yra labai svarbi informacija. Dėl to, išgirdę netikėtą pretenziją, labai svarbu yra, kad išklausytumėm ją atidžiai. Kartais norisi reaguoti pretenziją, gynybiškai ir emociškai. Jeigu yra, tai galbūt visiškai nesąmoninga ir kartais gali būti tokia pretenzija. Tačiau, išklausydami atidžiai, mes tikrai galim išgirsti, koks yra žmogaus poreikis, slypintis už tos pretenzijos ir galbūt iš tiesų yra kažkokia objektyvi kritika, kurią mums reikėtų išgirsti ir, pakoreguoti kažką, kas netinkama. Jeigu nesupratote, kas vis dėlto yra už tos pretenzijos, visada galima tikslintis. Klausimai, šiuo atveju padės jums surinkti daugiau informacijos. Taip pat klientui leis išsikalbėti, nukrauti įtampą, jaustis vertingam ir svarbiam. Paprasti klausimai, besitikslinamieji, tai yra, ar teisingai suprantu, kad jūs sakote, jog galite patikslinti ir tikrai nereikia labai sudėtingų ir painių klausimų, labai paprasti čia tinka. Kartais pajuntam turbūt, kad yra kažkoks keistas prašymas, kuris tarsi nori netiesiogiai išnaudoti jūs. Tai vadinamoji manipulacija. Normali reakcija į manipulaciją, norą jūs išnaudoti kažkaip yra pyktis. Vis tik, kas yra labai svarbu, tai yra suprasti, kad manipulacija tai yra tiesiog baimės rezultatas. Baimės rezultatas paties kliento, kuris stengiasi tarsi manipuliuoti. Kitaip tariant, jis nori gauti kažką, neišsakydamas tiesiogiai savo poreikį, dėl to, kad bijo tai išsakyti. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, kažkada praeityje, seniai, ir jis turėjo tokią patirtį, jog, kai jis pasako kažką tiesiai, to poreikio niekas neišgirsta, neįvertina, ir dėl to jis išmoko subtai, gudriai to poreikio siekti.
užaugom, tačiau nepavyksta vis dar atsikratyti iš tos strategijos. Tai ką būtų galima daryti? Tai vėlgi vengti emocionalios savo reakcijos. Taigi, kaip minėjau, pyktis būtų natūrali reakcija, tačiau pabandžius pažiūrėti vėlgi iš šalies į situaciją, priminti savo, jog tai yra tiesiog žmogus, kuris nemoka išreikšti savo poreikių tiesiogiai, gali būti sąmoningai, gali būti net nesąmoningai, gal to jis net nesupranta, tai gali padėti vengti tos emocionalios reakcijos. Stengtis išlikti sveikai pozityviu ir mandagiu. Pernelyg didelis pozityvumas arba saldumas šitoje vietoje gali suteikti dar daugiau nesaugumo klientui ir tada jau kontaktą bus palaikyti sunku. Nuoširdus bendravimas reiškia, kad atspirti pagundai manipuliaciją, reaguoti manipuliaciją. Arba labai tiesiai identifikuoti ir sakyti, kad aš supratau ir demaskuoju jūs, tai to reikėtų vengti. Atviras ir nuoširdus bendravimas siunčia žinutę, kad jumis galima pasitikėti. Ir jeigu jūs žmogui padedat išryškinti jo poreikį, tačiau tai padarot gražiai, taip su supratimu, tai iš tiesų gali sukurti tą pasitikėjimo santykį, saugumo jausmą, o šitie jausmai tikrai labai kviečia grįžti klientą vėl pas jūs. Jeigu man pavyzdį, tai pavyzdžiui, turiu tiek daug darbo, o dar turiu sutvarkyti ir tavo atneštus dokumentus. Ką mes matom, čia jaučiam turbūt kaltinimą, tokį, kad čia dar ir tavo dokumentai, tai jausdamas kaltę, žmogus gal pasiims tvarkyti tos dokumentus pats. Iš tiesų, ką galima padaryti, tai pasakyti, kad matau, kad turiu daug darbo ir mano dokumentus sutvarkyti jau trūksta laiko, tai aš šiuo metu negaliu padėti, galbūt galėtum kreiptis į kolegą, galbūt jis turės galimybę pasiteirauti. Taigi šitoje vietoje mes galim ir vardinam, kad matom, kas vyksta, ir gražiai tai sureaguojam ir pasidalinam tam tikrą nuorodą, ką būtų galima daryti. Taigi, išsiaiškindami, kas slypi už manipuliacijos, mes negynybiškai tą padarydami galim padėti klientui išeiti į atviresnį bendravimą ir mažiau naudoti šitą gudrų, bet nelabai gražų metodą. Taigi, vėlgi, kas yra svarbu, tai yra, kad visose žinutėse, tiek pretenzijai, tiek manipuliacijai, kažkokioj tokioj, grįžtamajam tokiam kliento ryšyje, mes turime du elementus. Tai yra vienas, tai yra tiesa arba faktas, už kurį jūs gali kritikuoti, kažkoks poveikis jo. Kitas yra oponento vertinimas. Tai jeigu oponentas vertina jūs neigiamai, be priežasties, tikrai nereikėtų su tuo sutikti. Tačiau tiesą ar faktą pripažinti tikrai galime ir tai mums tikrai yra naudinga informacija, be to, kad sutinkam su klientu. Padėti klientui nesislėpti už pykčio. Vėlgi, stebėtojo pozicija. Jis pyksta, įdomu, kas atsitiko. Tai įmanoma tik tada, kai mes užsidedam tam tikrą tokį skafandrą, kur sakom, kad tai nėra apie mane. Lygiai kaip ir kad kasininkės ar kur nors turi išklausyti apie nekokybišką produktą, jos tikriausiai turi tą tokį skafandrą, kad tai ne apie mane, Tai šitoje vietoje irgi tas tikrai padeda, nes padeda nesureaguoti asmeniškai. Svarbu nenuneigti kliento emocijos. Tai visi pasakymai, nusiramink, nepykite, iš tiesų yra tokie, kurie tarsi duoda nuorodą, ką daryti. Klientas ir taip nepatenkintas, mes jam dar ir nuorodos duodam. Tai tikrai gali padidinti pyktį ir įvelti jūs į kovą su klientu, didinti jo jausmą, kad jo nesupranta. Kas yra žymiai efektyviau daryti? Ką efektyviau daryti, tai yra pasakyti, įvardinti emociją, parodyti supratimą. Tai yra, girdžiu, kad pyksta, suprantu, kad nelengva ir šitą situaciją kelia tam tikrų nemalonių jausmų, pykti. Tas padės jums šiek tiek, nuraminti klientą, duosim laiko pasiruošti pačiam ir jau leis klientui iš tikrųjų pradėti kalbėti apie tai, kas iš tikrųjų yra ne taip. Vadinasi, mes kartu eisime ieškoti kliūties. Štai čia matot schemą, kuri būtent ir apibūdina, kągi reikėtų daryti, kad padėtume nuo emocingos kliento reakcijos pereiti prie sprendimo tinkamo mums abiems. Pirmiausia, tai yra garų išleidimas. Tai vėlgi apie tą emocinę reakciją, kuri, kai emocijos veikia, galva neveikia.
Vadinasi, bet kas, ką jūs sakysit, kito negu šiek tiek leisit išsikrauti ir nurimti klientui, nuraminti jį, jam tikrai neduos jokio nusiraminimo. Tarkim, bandymas spręsti situaciją šitoje stadijoje tikrai nepavyks. Taigi, garo išleidimas, aktyvus klausimas ir supratimas leis pajudėti link kitos dalies, tai yra nepasitenkinimo konkretizavimo. Tai yra pradėti suprasti, kasgi tame pasipiktinime yra ne taip. Klausimais galima tą parodyti ir tai suteiks mums informacijos. Kai tai vyksta, empatijos ir supratingumo parodymas. Tai vėlgi, turbūt nėra labai sudėtinga pasakyti, taip, matau, kad nemaloni situacija ir atsiprašau, kad taip jaučiatės. Tuomet paaiškinti, kaip tą situaciją vertinat. Tai čia grįžtam prie tų dviejų elementų. Tai yra tai, kas yra objektyvu, kažkoks faktas, iš kur jūs kritikuoja, ir tai, kas yra kliento vertinimas, kad jūs esate blogas specialistas, tai turbūt nebūtinai. Tai paaiškiname, kaip mes matome šitą situaciją. Ir tada jau bandome siūlyti savo pasiūlymus, kaip jas spręsti, ir kartu su klientu deramės ir klausim, kaip jam atrodo šitie sprendimai. Kartais reikia ir atsisakyti, tai yra, suprantu jūsų nepasitenkinimą, norėčiau pagelbėti ar ne, tačiau nebūtinai galiu visais atvejais. Taigi, legendinė pasirinkimas, legendinė frazė, ar ne, kur dėti kablelį, tai yra atsisakyti, ne visada galime padėti. Vis tik tikrai dėtumėm po atsisakyti, nes ne visi prašymai gali būti išpildyti ir patenkinti. Ne visada tas klientas gali būti teisus vis dėlto. Vis tik labai svarbu, kaip mes tą padarysim, tai yra atidžiai išklausyti prašymą, įsitikinti, kad teisingai supratote tai, ko prašo klientas, ramiai, mandagiai, užtikrintai pasakyti, jog nesutinkate ir trumpai paaiškinti to atsisakymo priežastį. Vis dėlto, tai nesibaigia dažniausiai taip ir klientas turi dar atsakomąją reakciją. Vėlgi, ją galima atidžiai ir ramiai išklausyti, pademonstruoti, jog suprantam tą situaciją, tai vėlgi ar ne, suprantu, matau, kad jums tai nėra malonu, vis dėlto, ir jeigu įmanoma pasiūlyti alternatyvą. Čia turiu realų pavyzdį, tai yra vieni organizatoriai nusprendė apdovanoti savo klientus, įteikdami jiems 20% nuolaidą kitam jų organizuojamam renginiui. Ir parašė konkrečius faktus. Tai yra toks renginys, tokiam renginiui bus ateinančiam renginiui nuolaida ir galioja registracija iki tada ir tada. Klientė, galvodama, kad taip, aš šitą renginį artimiausią nenoriu, bet į kitą norėčiau, pabandysiu padaryti tokį suktą ėjimą ar galbūt išsimušti nuolaidą. Gauna atsakymą, jog, ar ne, galioja tam žygiui iki tos datos. Ar ne, tai su šypsenėlė. Kadangi tai yra reali situacija, klausiau pačios klientės, tai kaipgi tu reagavai. Jis sako, buvo nemalonu, nepatogu, galvoju, gal kažką atrašysiu, tačiau nusprendžiau nerašyti nieko. Klausiau, tai kaip ten su tais renginiais, ar dar norėsis važiuoti? Čia taip tokį atsakymą gavai. Sako, nežinau, bet iš kitos pusės tai atrodo, kad žmonės yra aiškiai apsibrėžę savo galimybės, yra užtikrinti, patikimi. Ir, kaip patiriminius žygius organizuojantį įmonę, turbūt visai neblogai, kad turi patikimumo tokią etiketę ir iš panašaus komunikavimo pavyzdžių. Taigi, atsisakyti mes tikrai turim, jeigu prašymas yra nemotyvuotas, užduotis nesvarbi, prašoma padaryti tai, kas morališkai yra nepriimtina, neetiška, galbūt tai tikrai nėra jūsų darbas. Taip, bet mes esame žmonės. Jeigu kažkas ant mūsų pyksta, jeigu kažkas ant mūsų rėkia, mums tikrai kyla irgi emocija. Ir tai yra natūralu, tai yra natūrali, gera, informatyvi emocija. Tik svarbu, kaip mes su jie reaguojam ir kada. Kaip apie nemalonius dalykus kalbėti, neužsipuolant ir neuskaudinant. Tai vėlgi, šiek tiek nusiraminus paklausti savęs, kokio tikslogi aš siekiu, kasgi turėtų vykti po mano žodžių. Ar tai kurs mūsų tarpusavio ryšį kažkokį ir tolesnį bendravimą, ar tai bus tiesiog mano lengva iškrova. Tai nėra lengva, tačiau labai svarbu. Antrasis yra, ar tinkamas laikas. Galbūt tai yra, mano reakcija yra gera, tačiau
vis dar žmogus pilnas emocijų ir aš nelabai galiu pasakyti kažką, ką jis išgirstų. Taigi pasirinkti tinkamą laiką yra labai svarbu. Ką konkrečiai aš turiu pasakyti, tai vėlgi yra svarbu atpažinti situaciją ir galbūt kažkaip pasidėlioti iš anksto įmanoma būtų, kaip ir kad turėjom skaidrę prieš tai, kokie poreikiai galimi, kokios taktikos galimos, tai pasiruošimas irgi padeda iškomunikuoti nemalonius dalykus, neskaudinant kitų ir einant į bendradarbiavimo strategiją pasirinkant. Po kontakto. Tai po viso šito, ką mes aptarėm, kas turėjo įvykti mūsų galvoje ir ką mes turėjom padaryti, taisyklingai labai svarbu yra turėti resursų atkūrimą. Tai atgauti jėgas ir papildyti žinių manevrų atsargas yra labai svarbi paskutinė dalis to proceso, kuris vadinamas santykių su klientu procesu. Dabar 4-7-8, tai yra tokia strategija kvėpavimo pratimo, tai yra kaip mes įkvepiam per 4, palaikom orą 7 skaičius ir 8 skaičius iškvėpinėjam. Kaip geštalto psichoterapijos praktikė galiu pasakyti, kad kūno, psichikos, proto sąveika yra labai glaudi, dėl to pirmoji pagalba savo po tikrai intensyvaus pokalbio, intensyvaus kontakto yra kūno atpalaidavimas, raumenų atpalaidavimas, kvėpavimo pratimai, vandens papildymas atsargų. Tie tikrai dalykai veikia, tie tikrai dalykai yra dažnai yra ką pasiekiami arba nereikalauja jokių papildomų resursų, bet yra labai svarbus. Kitas etapas, kas yra svarbu, tai yra įprasminti savo patirtį. Tai yra pagalvoti apie tai, ką padariau gerai, užsirašyti pastabas, praplėsti savo johari žinojimo langą ir pasikonsultuoti su kolegom, kurie galbūt suteiks jums tiek paramą, tiek grįžtamą į ryšį ir galbūt kartu patobulinsit tam tikrus procesus vykstančius organizacijoje. Taigi, kas yra labai svarbu, tai tą schemą matot ir šalia, tai yra pati pagrindinė schema darbui su sunkiomis situacijomis ir sunkiais klientais. Bet apibendrinant visą procesą, apie ką kalbėjom, tai yra, kad užtikrintumas, savo vertės žinojimas yra labai labai svarbi pradžia. Strategijos pasirinkimas taip pat, bei tam tikros taktikos, kurios yra orientuotos į poreikio atpažinimą. Taip pat žinojimas, kad iš kiekvieno kliento kažko galim išmokti irgi leidžia žiūrėti juos labiau iš šono ir mažiau gynybiškai. Dar vienas svarbus akcentas, kurį noriu pasakyti, tai yra, kad abipusė komunikacija, abipusė atsakomybė komunikacijos šitam bendravimo procese yra svarbi. Net jeigu esat klientas, jeigu visą atsakomybę perduodam aptarnaujančiam asmeniui, tarkim, aš esu klientas ir turiu aplink mane šokinėti, tai mes prarandam galimybę, būdami pasyvūs, prarandam galimybę iš tikrųjų išsakyti tiksliai savo poreikius, juos tada sunkiau tiksliai išgirsti ir gali būti, kad nusiperkam ne tai, ko norim ir po to pamažu tampam sunkiu klientu. Taigi noriu priminti, kad mes be to, kad esame aptarnaujantys žmonės ar neteikiantys paslaugą, esame ir klientai ir kuo daugiau įdėsim savęs tiek viename, tiek kitame procese, savo aiškiau komunikuosim poreikius, tuo didesnė tikimybė, kad sunkių klientų mūsų tarpe bus mažiau. Taigi, tai yra tai, ką norėjau su jumis pasidalinti. Galbūt būtų reikiamybė atsukti tą skaidrę apie klientų tipus, tai pagalvosim, o dabar norėčiau laukti jūsų klausimų. Ačiū, Justina, turime kelis klausimus, atsikvėpkite, atsigaivinkite vandeniu. Ir manau, kad skaidrė apie klientų tipus tikrai pravers. Vienas iš klausimų, tai yra, kaip elgtis su klientu, kuris įkyriai atkakliai reikalauja tokio atsakymo, kokio jis nori. Bet turime jam atsakyti, kad taip, kaip jis nori, nebus. Pavyzdžiui, nori, kad būtų padaryta šiandien, bet tai nėra įmanoma. Taip, tai čia yra tas klientas, kurio lūkesčiai yra per dideli. Tai ką mes kalbėjom, iš tiesų, su tokiu klientu lengva nėra. Ir faktas, kad suprantu, jog užsikirtusios plokštelės technika kartojimas irgi nelabai veikia. Taip, vis dėlto tas klientas turbūt, jisai labai nori greitai. Tai kodėl jis nori greitai? Kas vyksta?
reikėtų truputėlį galbūt išsiaiškinti, kas per situaciją yra, nes man truputėlį galbūt trūksta konteksto. Vis tik, jeigu jam reikia šiandien, tai ar jam reikia šiandien dėl to, kad jis tiesiog nori būti svarbus, ar dėl to, kad jam iš tikrųjų rytoj ta paslauga bus nebeaktuali. Tai jeigu ta paslauga bus nebeaktuali rytoj, o mes negalime jos suteikti šiandien, tai geriausia turbūt iš to situacijos būtų, galbūt mes galim jį nukreipti kažkur kitur. Suprantu, kad tai reiškia, jog mes netenkam kliento, bet mes vis tiek negalėsim jo poreikio patenkinti, tai tokiu atveju geriau jau suteikti gerą profesionalų vaizdą, kad mes iš tiesų suprantam savo galimybių ribas ir galbūt kitą kartą tas klientas mus kažkam rekomenduos kaip žmonės, kurie yra profesionalūs ir mes netekę kliento šiandien galbūt gausim jį rytoj, negu kad jo poreikis iš esmės visai pakips į niekur. Tai čia ta situacija, jeigu mes negalim jam padėti, jam tikrai reikia. Jeigu jis tiesiog nori šiandien, nes tiesiog nori svarbus, nori svarbiu būti, tai tokiu atveju galima bandyti, šiek tiek mandagiai vėlgi pasakyti, kad tikrai suprantu, kad taip yra, kad jūs norite šiandien, tačiau mes techniškai negalim tokios galimybės suteikti, nes taip ir taip ir taip, suteikti daugiau informacijos. Nes, šitoj vietoj nieko kito negu mandagiai atsakyti ir informuotai ir išlaukiant ir leidžiant jam pasakyti, kaip ten yra, mes padaryti negalime. Tai vėlgi mokėti atsisakyti irgi yra svarbu. Ir nežinau, kiek įkyrus tas klientas, nes iš tiesų gali būti, kad žmonės turi tam tikrų jau sutrikimų. Ne tai, kad tiesiog čia noriu porą kartų paklausti, bet galbūt yra tam tikri sutrikimai, kai ir psichikos sutrikimai būna, jog tiesiog toks besikartojantis, erzinantis elgesys. Tai tokiu atveju jau galima būtų galbūt konsultuotis ir su savo vadovybė, ką mes galim padaryti šitoj vietoj, nes niekuo mes padėti tam žmogui negalėsim, sutikdami šiandien, mes kažkaip nepadėsim jam išspręsti savo sunkumų. Tai su psichikos sutrikimais iš tiesų yra sudėtinga situacija, kartais tikrai tenka kartoti daug kartų, kol tas žmogus galiausiai jam atsibosta arba atsiranda kita auka. Tai tikiuosi, kad tokių klientų daug neturim, bet deja būna ir taip. Pagaliau svarbu apsaugoti ir savo darbuotojus, ir jų emocinę būseną ir lygiai taip pat, kad jie aiškiai žinotų savo įgaliojimų ribas ir kada jie turi pilną teisę pasakyti ne, arba atsisakyti aptarnauti klientą, jeigu susidaro sudėtinga situacija. Teisingai? Tikrai taip, nes personalas ir mūsų žmonės dirbantys su mumis tikrai yra labai svarbus ir turi būti svarbus ir dėl to tikrai apie atsisakymą mes turim kalbėti, turim atsisakyti ir jeigu įmanoma organizacijai turėti tam tikras gairias, kada tikrai kokiam situacijom galim pasitarti, kuriam situacijom galim pasakyti tikrai ne, tai yra tikrai labai didelė vertybė organizacijai ir labai gera toje organizacijoje dirbti. Grįžtant dar prie šio klausimo, noriu dar truputį patikslinti. Turbūt čia du klausimai. Tai pirmas klausimas, kiek svarbu yra pateikti kontekstą klientui, ar ne, labai aiškiai pasakėm, žiūrėkite, šiuo metu neturime reikalingos transporto priemonės, tarkime, kad atvežtumėme jums ar pristatytumėme prekes ar prekę ar tai siuntą, arba, sakykime, neturime reikalingų medžiagų, kurios reikalingos remontui šiuo metu sandėlyje ir neturime kaip jų įsigyti, todėl to negalime atlikti šiandieną, ar ne? Tai vienas klausimas, kiek tą kontekstą pateikti, kad žmogus galbūt, kaip pasakyti, pasijustų jūsų batos ir vis tik suprastų, kad reikalauja to, kas nuo jūsų ne visai priklauso. Jūs to neplanavote, sandėlyje tokių prekių neturite ir natūralu, kad jūs turite 3 automobilius, o ne 9 automobilius, tai dėl to jūs negalite šiandieną patenkinti to poreikį. Tai vienas klausimas. Antras klausimas yra, Justina, kiek žmonės, vėlgi jūs pastebėjot, erzina tai, kai yra atsakoma, neturime sisteminių galimybių arba sistema neleidžia. Tai pradėjome nuo pirmo, ar ne, kad kontekstas ir antras yra sistemų kaltinimas. Taip, tai kontekstas. Iš tiesų, tai atskleisti labai daug to turinio ar konteksto turbūt, kad nereikėtų.
Bet pasakyti galbūt, čia siejasi tie klausimai iš tiesų, kad jeigu tik pasako, ten techninės kliūtis, tai atrodo, kad čia tiesiog toks geras pasiteisinamas, kai kaltinam kompiuterius ant save, ne? Tai šitoj vietoj pasakyti, kad tiesiog mes tikrai neturime galimybę šiandien pervežti kažko, arba, tarkim, sandėlyje šiuo metu šito neturime, truputėlis konteksto, kad žmogus suprastų, jog tai nėra tik tai kažkoks patogus pasiteisinimas, sakykime taip, yra svarbu. Taigi, manau, kad dalis kažkokio specifiško, nedidelė dalis specifiško konteksto turėtų šiek tiek nuraminti klientą ar leisti jam kažkaip suprasti, kad tai yra apie jo konkrečią situaciją, ne apie bendrai šiaip patogų pasiteisinimą. Taip, tai šitas momentas. Tai iš kitos pusės tai yra, jog galbūt mes galim kažką jau padaryti. Galbūt, jeigu jums tinka, aš galiu jau užsakyti, ir tada bus tada iš karto eiti į proaktyvų situacijos sprendimą, kuris irgi leidžia žmogui suprasti, kad ne tik noriu pasakyti, kad ne, bet jūs man svarbus ir aš noriu padaryti kelias žingsnius, kad padėčiau jums iš dabartinės situacijos, kurioje mes dėja esam. Taip. Taip, ir antrasis klausimas, jeigu aš teisingai supratau, tai yra apie tai, kad tos pačios techninės problemos kaip kliūtis ar nelabai įtikinamai skamba. Ir techninės, bet neretu atveju yra girdima, klientų aptarnavime, kada sako, sistema neleidžia to padaryti, sistema ten padarys tik tais tada ir tada, sistemoje negaliu pažymėti, sistema nerodo. Kaip klientai reaguoja į tą pasakymą, sistema neleidžia, sistema mane riboja, arba kitaip dar papildant, ar ne, o kaip reikėtų tą apribojimą pateikti, jeigu vis tik jisai yra toks? Taip, iš tikrųjų labai geras klausimas ir šitoje vietoje labai aiškiai jaučiasi toks pasyvas, ar ne, kurį mes sakome, mes esam neįgalūs padėti jums, nes sistema yra visa žinia, visa valdė čia. Tai šitoje vietoje tikrai yra, galima tą patį pasakyti kitaip, ar ne, kad šiuo metu aš negaliu padėti, nes yra, tarkim, tos pačios techninės kliūtis kažkokios, ką mes praeitoj kalbėjom, bet kad aš esu įgalus padėti jums, ar ne? Tai kad mes galime paieškoti sprendimo kartu, sakykime, bet šiuo metu matau, kad sistemoje negaliu pažymėti to ar to. Tai skamba jau šiek tiek kitaip, kai mes paverčiam tai, jog aš vis dėlto esu situacijos kontrolėje ir manimi galime pasitikėti, nes blogas dalykas atsitinka tada, kai klientas suabejoja jūsų kompetenciją. Tai yra, kad jūs nesat patikimi ir nesat galintis man padėti, tai tada kodėl aš jūs kreipiuosi. Tai be abejonės kartais tikrai būna tų sistemos klaidų kažkokių, bet galbūt mes galim irgi sakyti, gerai, dabar neveikiam, sistema negaliu pažymėti, tačiau pabandykim galbūt už ten kažkokio tai laiko, mes pasitikslinsim, susisieksim su specialistais, patvarkysim ir tada mes ten su jumis susisieksim kažkaip taip, ar ne. Tai vėlgi rodo apie mano įgalumą ir mano proaktyvumą, norint jums padėti. Ačiū už atsakymą. Einam prie kito klausimo, kurį uždavė Aušra. Ir jisai grįžtant prie jūsų ankstesnio patarimo. Ar saugu sakyti, suprantu, kad situacija nemaloni? Būtent dėl žodelio suprantu. Ar tai neerzina kliento labiau, nes mes gal ir nelabai galime iki galo suprasti jo būsenos, o vis tik sakome suprantu? Taip, čia galima iš tiesų įvairiai pasižiūrėti, priklauso, kaip tas klientas buvo suprastas ar nesuprastas prieš tai. Čia vėlgi, ar nesinešam tam tikras patirtis. Galima koreguoti šiek tiek dar tokį nuosaikesnį pasakymą. Tai, pavyzdžiui, suprantu, kad gali būti nemalonu, ar ne? Gali būti, aha. Toks tarsi šiek tiek švelnesnė to versija. Taip pat, kad šioje situacijoje galbūt man būtų nemalonu, ar ne, tokia irgi per savo patirtį. Taigi aš manau, kad švelnesnis ar ne toks pasakymas gali tikrai net ir pačiam gynybiškiausiam klientui leisti suprasti, kad kažkas bando jį suprasti ir jeigu netiksliai, tai jis patikslins ir tas klientas, kad jeigu ten sakys, nesuprantat jūs manęs, galima sakyti, aš bandau suprasti jūsų situaciją, tai tada tiesiog parodyti, kad reaguoju ir jo reakciją. Bet kuriuo atveju turbūt tai nėra 100% arba 10 iš 10, ar ne, teisingai, pasakymas, ar ne, kad suprantu, gali būti, kad kažkam jisai sukels erzulį
Bet tai turbūt yra daug geriau ir tikimybė yra 9 iš 10, kad jums pasiteisins šitas pasakymas, negu kad nepasiteisins, ar ne? Tai jeigu vėlgi tikimybiškai žiūrint, turi daugiau ką atrasti, negu prarasti. Tikrai taip. Ir tikrai geriau negu sakyti, kad nusiraminkit. Žinau. Ievos klausimas. Kaip smulkiam verslui gelbėtis nuo klientų piktnaudžiavimo vartotojų teisėmis? Na, kitaip tariant, klientas sako, aha, žiūrėkit, tai aš dabar jau pasitelksiu vartotojų teisės ryšių reguliavimo tarnybos, Lietuvos banką, kitaip tariant, institucijas. Ir tiesiog klausimą, kartais susidaro įspūdis, kad šią instituciją, šiuo atveju apie vartotojų teisės, negalioja jokios teisinės normos, nes vartotojas yra teisesnis. Dažnai tas vartotojas yra galios pozicijoje lyginant su smulkiu verslu. Ar yra koks kelias, kaip apsisaugoti nuo pretenzijų ir pinigų susigrąžinimų, kai vartotojas iš tiesų neadekvatus? Tai būtų įdomu konkreti situacija, nes ką aš girdžiu, tai iš tikrųjų vartotojų teisės, taip, jos už vartotojus, taip, tiesa, vis tik yra kažkoks pagrindas turi būti, dėl ko reikia grąžinti ten tą prekę arba paslaugą, ar kažkaip pinigus už paslaugą. Būtų labai įdomu iš tiesų sužinoti konkretesnę situaciją, nes iš tiesų tai klientas, jis turi kažką pateikti vartotojų teisėm ir jeigu paslauga yra kažkaip vėluoja arba nėra kokybiška, tokiu atveju mes apsisaugoti galim tobulindami ir kažkaip suteikdami tas, kuo įmanoma, kokybiškesnės paslaugas, tas tai taip. Vis tik turbūt iki to, kad prieina klientas iki vartotojų teisų, dar yra dialogas ir su jumis. Tai vadinasi, kad dar mes galim šitą gaisrą užgaisinti savo pastangomis iki to vartotojų teisų nenuėjus. Suprantu, kad klausime čia ir yra lygtais apie tai, ar ne, kad jeigu aš noriu, kad vartotojų teisės nesikreiptų, tai aš duodu nemokamai kažką. Taip galima nujausti, ar ne? Patikslinsiu klausimą, kad klausimas yra, ar yra koks kelias, kaip apsisaugoti nuo pretenzijų ir pinigų susigrąžinimų, kai vartotojas iš tiesų neadekvatus, ar ne? Neadekvatus, ar ne, apie tai. Tarsi neteisus, ar ne, arba vartotojas piktnaudžiauja situaciją, jisai labiau linkęs parodyti save kaip nuskriaustai, arba kad neva nežinojo kažko, ar ne, ir to pasekoja, verslas neva laikomas stipriaja pusė ir jisai turi patenkinti silpnosios pusės prašymą. Tai vėlgi priklauso nuo paslaugos teikimo turbūt, nes tais atvejais, kai yra sutartis, tai sutartyje galima numatyti tam tikrus dalykus, ar ne, kas ten ta kokybiška prekė, arba kokiais atvejais ten grąžinam pinigus. Jeigu nėra tokio dalyko, tai tokiu atveju vėlgi turbūt, kad yra apie valdymą kažkaip iki vartotojų teisų tos situacijos. Galima, kol mes kalbame su klientu, išlaikyti dialogą, svarbiausia turbūt yra su juo ir kalbėtis ir tada galima dėrėti su juo, ar ne, tai gerai, tai kas būtent šitoje prekiai negerai arba šitoje paslaugoje ir, jeigu įmanoma kalbėtis. Bet jeigu yra neadekvatumas, ar ne, tai tokioje situacijoje, sudėtinga atsakyti, nes tikiu, kad nėra daug tokių klientų, kurie vis dėlto taip elgiasi, kurie piktnaudžiauja, nes iš tiesų visos srityse tenka susidurti su nedidelė dalimi klientų, kurie eina per visas institucijas, rašo skundus, prašymus ir visą kitą, ir jos ir institucijos jau žino, ir jie turbūt turi kažkokias diagnozes, kurios nėra priverstinio gydymo ar kažko nuo to. Tai šitoje vietoje mes negalim, kartais tiesiog neišeina savęs apsaugoti, jeigu taip paprastai pasakyti, kiek įmanoma, jeigu tas neadekvatumas yra ne kažkokio sutrikiminio dydžio, tai tuomet galim, bet jeigu ne, tai tokiai vietoj kartais tiesiog reikia tikėtis, jog tas žmogus daug kartų pas jūs neteis. Vienas ar ne ir kitas dalykas, jau pasibaigus arba uždarius konkrečią situaciją, tada su vartotojų teisėmis konsultuotis, ar ne būtent situacijos metu, bet uždarius šitą situaciją, ar ne, kad ką ateityje daryti, nes priešingą atveju vėlgi galima suteikti tarsi perspektyvą, ar ne, kad šitoje vietoje jūs bandote išvengti atsakomybės. Einam prie kito klausimo. Dovilė sako, ką daryti su klientu, kuris visiškai nekomunikuoja, kai bandai su juo susisiekti.
O čia vėlgi įdomus būtų kontekstas, nes ar jis nekomunikuoja tada, kada mes jau esam pradėję kažkokį procesą, tarkim, aš jums suteikiau paslaugą, jis man kažko nesumokėjo, ar ne? Ar čia yra toks kontekstas, ar tai yra kažkoks, ypatingai maža komunikacija, kuri man neleidžia išsiaiškinti jo poreikių. Tai irgi įdomus būtų momentas. Tai jeigu klientas, pavyzdžiui, aš suteikiau paslaugą, jis man kažkaip nesumokėjo, tai tokiu atveju turbūt būtų svarbu, žiūrint, kaip ta situacija rutuliuojasi toliau, bet turbūt galima ir kreiptis tam tikras institucijas, jeigu tai yra kažkokie oficialūs ar ne mūsų ryšiai su sutartim ir išdavimu tos prekės. Tai įdomu būtų, koks kontekstas yra to vėlgi komunikavimo. Ir čia turbūt dar verta paminėti, kad vertinga komunikuoti vėlgi ir tais kanalais arba turėti įrodymus, kad jūs bandėte susisiekti ir susisiekimai buvo nesėkmingi, jeigu situacija prieitų iki, sakykime, ginčo sprendimo, ar nereikėtų pasitelkti ginčą sprendžiančiąją pusę. Tikrai taip. O sakykime, atsiprašau, Justina, jeigu papildyti ar ne ir šitą klausimą truputėlį išplėsti, jeigu vėlgi situacija yra ne, kada klientas skundžiasi jums ar ne, sako, žiūrėkite, prašau grąžinti pinigus, prekė buvo nekokybiška arba blogai suteikta paslauga, man dabar čia yra problemos ir jisai dingsta, ne, jūs negalite su juo susisiekti. Atsakomybės jausmas, kaip ir sako, kad reikia greičiau uždaryti ir išspręsti, ar ne, bet klientas dingęs. Kaip vertinti tokią situaciją ir kaip pačiam su juo elgtis? Tai suprantu, kad tokia situacija būtų, jog jis tarsi išreiškia nepasitenkinimą, aš bandau padėti, bet jau mano pagalbos nebepriima, ar ne? Tarsi Aišku, nepriima, taip, tarsi jis nebepasieja, ignoruoja mane, kitaip taip pavadinkime, tarsi ignoruoja. Tai, manau, kad tikrai būtų vertinga, ką tu irgi minėjot, kad parodyti, jog stengiuosi iš tikrųjų padėti, išspręsti tą situaciją. Ir jeigu, pavyzdžiui, skambučiai tik rodo apie pastangą, tai galbūt, tarkim, žinutę, kad, kai galėsite, perskambinkite, mums svarbu būtų tą situaciją išspręsti, ar ne, tai vėlgi rodo tiek įrodymą, kad mes stengiamės, tiek ir klientui galbūt norą sugrįžti pas jūs. Taip, ir vėlgi to rašytiniai komunikacija, ar tai būtų SMS žinutė, ar elektroninis laiškas, ir neįvardinti, kad bandėme štai tiek kartų su jumis susisiekti, ar ne, prašome susisiekti ir panašiai, ir ne, kad tą palaikyti skirtingais kanalais, nes visokių situacijų būna, kada kontaktai būna tiesiog netikslus, ar kažkas juos netiksliai išsirašė, įvedė ir panašiai. Einam toliau, Petro labiau pastebėjimas turbūt yra, sako, daug konteksto yra geriau negu mažai konteksto ir jis vienareikšmiškai sako, kad taip yra geriau visada. Atskleidžiant mažai konteksto tiesiog bėgi nuo kliento ir nelaikai jo lygiaverčiu. Čia Petro komentaras. Taip, tas daug ir nedaug labai subjektyvus gali dalykai būti, ar ne? Tai turbūt visiškai per daug to konteksto, ar ne, tai gali būti irgi šiek tiek, gal atskleisim šiek tiek savo virtuvės, ar ne, per daug, bet tikrai pasidalinti su klientu tikrai yra vertinga, tikrai sutikčiau su Petru. Tvarkoj. Jurgitos, atsiprašau, Giedrės klausimas. Jei klientas telefonu kelia balsą, bando pažeminti vadybininką pasiruošęs konfliktui, ar gerai darome, jei tą klientą sustabdome ir pasiūlome susiskambinti po kurio laiko? Ką siūlytumėte daryti kitaip ir kas būtų efektyviau? Taip, tai jeigu klientas ant jūsų rėkia, ar ne, tai tikriausiai kažkas jam yra nepasitenkinimas, tai tas emocijos nukrovimas vyksta šiuo metu. Tai priklauso, kiek laiko tas rėkimas trunka. Jeigu tai yra tiesiog sakinys ar du, ar ne, kuomet žmogus tiesiog išleidžia tą pirminę tokią emociją, suteikdamas jums informacijos, apie ką ten negerai yra, tai gal ir galima išbūti dar jį, ar ne? Ir tada jau bandyti, sakyti, kad taip, aš vis girdžiu, tik norėčiau pasitikslinti, ar tikrai suprantu jūsų problemą, ar ne, tai leiskit man truputėlį pasitikslinti, ar ne, jeigu galima. Ir jeigu po šitų žodžių tas tempas, jau jo rėkimas šiek tiek ar neslopsta, jūs jaučiat, kad slopsta, tai galima galbūt ir tęsti tą pokalbį. Kartais padeda tokioje situacijoje galbūt perduoti kitam žmogui, jeigu tikrai tam yra tos didelis tada kažkoks jau emocijos sukilimas,
tai kitas žmogus tarsi jam leidžia, na, tokio nuo švaraus lapo pradėti ir galima tą situaciją vėlgi išspręsti, bet nebūtinai tai būna galimybė ar ne tokiam pačiam vadybininkui. Vis tik, jeigu aš kaip suprantu, tas rėkimas yra toks, kad, nu, jau toks šiek tiek nesiliaujantis ir galbūt net neleidžia jums įterpti, tai jeigu jaučiat, kad tikrai nei girdi jūsų, nei kažkas vyksta, kažkoks progresas, tai leisti jam, na, paprašyti perskambinti ar ne kažkaip vėliau, tai galėtų leisti jam šiek tiek nukrauti emociją ir, na, kažkaip nurimti. Tačiau, na, tas nebūtinai taip suveiks, gali būti, kad jis dar labiau supykęs paskambins, ar ne? Tai jeigu įmanoma ir, na, kažkaip pabandyti leisti jam su jumis nurimti, tai kurtų didesnį pasitikėjimą, negu kad leisti jam nurimti kažkur vienam. Tai turbūt apie tai. Bet jeigu jau jaučiat, kad visi resursai jūsų išseko ir niekas nesikeičia, na, tai gal jam tiesiog ir jums, ir jam reikia laiko ir po to galbūt galite ir jūs susisiekti ir sakyti, kad, na, vat, kaip ir žadėjau, aš noriu su jumis kalbėtis ir aptarti, kas čia vyko. Ačiū už atsakymą. Jurgita klausia štai ko. Ar reikia ir ar verta kažkaip ypatingiau reaguoti į klientą, jei jis grasina žiniasklaidą ar vartotojų teisėmis ar kitomis institucijomis? Nes dažnas su pretenzija jau išreiškia ir grasinimą, kad kreipsis kažkur. Iš tiesų, tai čia tiesiog parodo žmogus, kad jisai turi ginklą, tokį arsenalą. Bet visų pirma, tai jis sako jums. Tai reiškia, kad pirmas žingsnis, kuris pasirenka, yra bandyti spręsti su jumis. Tai gerai, jūs girdit, kad jisai žino apie vartotojų teisės, vadinasi, jisai yra, na, sakykime, žinantis, ko nori, ne? Tai nėra blogai, nes kartais tas žinojimas, ko nori, padeda ir ne greičiau išsiaiškinti ir poreikį. Tai vis dėlto, kai girdit grasinimą vartotojų teisėmis jau su pretenzija, tai taip mes įsidedame galvą, kad tai bus kitas žingsnis, jeigu mums nepavyks dabar kažko sudaryti. Arba bus, arba nebus, neaišku, gali būti, kad tiesiog noras parodyti, kad aš žinau. Tai kažkaip labai ypatingai reaguoti ir išsigąsti, ir, na, tai turbūt irgi būtų ne visai teisinga strategija, nes tada mes galim imti nuolaidžiauti ir, na, iš karto padėti visas kortas ir sakyti, kad, na, čia dabar su viskuo sutinku. Tai mano turbūt pamąstymas būtų, kad mes įsidedam savo galvą, kad taip, yra tokia galimybė, šitas kaip ir kiti klientai gali ją pasinaudoti, tačiau dabar jis sprendžia tą situaciją su manim ir jeigu aš čia suvaldysiu, tai nei jokių teisių ir žiniasklaidų nebus. Tai manau, kad ramiai reaguoti reikėtų, šitą būtų efektyviausia. Aišku. Elenos klausimas. Jeigu problema ne techninės kliūtis, o žmogiškasis faktorius, kurio negali pakeisti prie dabartinio darbuotojo trūkumo, kokie galimi paaiškinimai klientui? Tai trūksta darbuotojų, ar ne? Trūksta darbuotojų. Čia taip, ne? Taip, paaiškinimai klientui. Na, esu girdėjusi, kad dar ir taip, kad neskleisti savo problemų, ar ne, kad vis dėlto kažkokias kitas sugalvoja, kitus paaiškinimus, tai nežinau, kiek čia etiška, ar ne, bet esu praktikoje, žinau, kad taip kartais daroma. Vis tik paaiškinti žmonių trūkumą, tai kartais galima pasakyti, kad atsiprašau, šiuo metu ar ne, teks palaukti ilgiau, ar ne, dėl to dėl tam tikrų aplinkybių. Tiesiog atvirai pasidalinti, kad taip, šiuo metu mes neturime tiek daug resursų aptarnauti taip greitai, atsiprašom, stengiamės tą situaciją taisyti. Tai irgi duoda supratimą, kad visų pirma, tai ne tik man taip yra, ne tik aš turiu laukti kažko, bet taip yra tiesiog tokia situacija ir tai šiek tiek leidžia pasijusti vėlgi vienodai vertingų su kitais. Tai aš nesakyčiau, kad kurti kažkokias nebūtas situacijas, bet galbūt tiesiog pasidalinti trumpai, aiškiai ir leisti suprasti, kad jūs mums esat svarbus ir tiesiog tikrai galbūt galima suderinti, kad galbūt aš jums paskambinsiu kai ar ten tokiu laiku bandykite, bus tikrai greičiau. Tiesiog pabandyti optimizuoti tą situaciją, nes ko negalim pakeisti, tai šiuo metu turbūt negalim. Supratau. Gana ilgas Izabelės klausimas, pabandysiu jį šiek perteikti ir šiek tiek galbūt sutrumpinti, ar ne? Tai savo organizacijoje dažnai susidurime su sunkiais klientais dėl teikiamų paslaugų pobūdžių, tai yra sveikatos paslaugos. Dažniausiai žmonės linkę skambinti į administraciją ir taip ieško savo problemos sprendimo ar išsakyti savo nepasitenkinimą.
Ir čia turime nevieningumą atsakymo, kur dalis pasielgia formaliai, identifikuoja problemą ir nukreipia jo sprendimą arba pateikia atsakymą, kad negalimas sprendimas čia ir dabar. Kita dalis leidžiasi diskusijas ir pokalbius bendravimo, kuris kartais tęsiasi kelias dienas. Ne? Tai klausimas yra toks. Ar tikrai gerai palaikyti tokį santykį, kai leidžiamas į diskusijas bendravimą kelias valandas tuo pačiu klausimu? Ar geriau trumpiau spręsti problemą? Ar toks organizacijos klientų aptarnavimo dvilypumas veikas organizacijai? Taigi tariant, kad vieni leidžiasi, kiti nesileidžia, ar ne? O tie, kurie leidžiasi, ar jie daro teisingai ir koks galbūt galimas efektyvesnis būdas? Taip, iš tiesų labai geras kompleksinis klausimas, kuris, iš keletos dalių, tai aš turbūt sureaguosiu kiekvieną atskirai. Tai vienas girdėjo apie nuoseklumą, tai vėlgi nuoseklumas būtų svarbu, nes jeigu vieną kartą vienas darbuotojas atsiliepia ir sako, kad taip ir ne kitaip, o kitas sako, kad aš kuo galėsiu jums padėsiu ir kalbėkime, tai čia toks geras blogas policininkas ir kyla noras bandyti pataikyti ant to gero. Tai gali būti, kad jums tada skambins dar dažniau, ar ne? Sakykime, tas nuoseklumas būtų svarbus, kad žmogus ir taip jam neaišku, ir taip jam trūksta kažkokio tokio užtikrintumo ir saugumo. Ir jeigu susiduria su nevienodu elgesiu, skirtingu, ar ne, tos pačios srities, ar ne, to paties personalo, ar ne, kontekste, tai jam tada tikrai painu tampa. Tai aš sakyčiau, nuoseklumas yra svarbu. Kitas dalykas, tai dėl ilgų diskusijų, ar ne? Vėlgi, kokias paslaugas teikia jūsų administracija? Ar jūsų administracija paaiškina konkrečius dalykus, ar jūsų administracija teikia psichologinę pagalbą? Tai jeigu administracija nori teikti, ir tokį konsultavimą, tai tuomet ilgi pokalbiai yra turbūt padės žmogui, ir tuo pačiu tai yra sveikatos priežiūros paslauga, sutiksi dar papildomą sveikatos priežiūros paslaugą. Bet ar tikrai administracija tą nori daryti, čia yra klausimas. Tai man atrodo, kad aiškumo ir saugumo suteikia daugiau tikslus, aiškus, mandalūs atsakymai, negu labai ilgi pokalbiai, nes tai yra tiesiog kita paslauga, kurią turbūt administracija nebūtinai turi teikti. Supratau, tai kitaip tariant, ar ne, ieškoti to optimalaus aptarnavimo, nes, kaip bebūtų, ar ne, tol, kol yra sprendžiama ar bendraujama su vienu klientu, gali būti, kad nėra atsakoma kitam klientui, ar ne, tai vėlgi ieškoti to optimalaus taško. Tikrai taip. Taip, ir saugant pačius darbuotojus, nes, kaip turėtų jausis vienas, jeigu kitas yra geresnis, kitas yra blogesnis, ar ne, ir vienas atsako 20 skambučių, kitas su vienu dar tebesikalba, ar ne, tai vėlgi nesąžininga darbuotojų atveju. Taip. Tai yra viskas, Justina, su klausimais. Gerai, ačiū labai. Tai daug įdomių situacijų turit ir tikrai nelengvų. Ačiū pačiai, įdomus pranešimas, aktuali tema, be abejo, kiekviena situacija yra unikali ir nėra universalaus kodo, bet vėlgi, jeigu kažkuri dalis atrodo įdomi ar po kažkurio laiko rekomenduojam grįžti ir pažiūrėti šitą webinarą, kurį paruošė Justina ir galbūt, vėlgi, į kai kurias situacijas galėsite pažiūrėti naujai ir pritaikyti gerasias praktikas. O dar kartelį ačiū, Justina, buvo tikrai įdomu, buvo malonu ir dar kartą pakartosiu, kad šiandien gyvai turėjom rekordinį peržiūrų skaičių, tai smagu, kad sudalyvavot kartu su manim šitoje laidoje. Ačiū labai Jums ir tikrai linkiu saugoti save, savo darbuotojus ir vesti tuos klientus link bendradarbiavimo. Ačiū. O tiems, kurie žiūrėjote, noriu priminti, kad sekite naujienas apie sekantį webinarą, informuosime jūs elektroniniu laišku arba Facebook'e tikslinėse auditorijose. Tai gražios visiems dienos ir gero kontakto su klientais ir lengvo kontakto su klientais. Ačiū ir iki. Dėkoju. Viso.